Everybody. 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 Grupė Crazy Crow šiandien čia pas mus gerame skonyje ir labas vakaras, garbėjai ponai ir ponios, tie, kurie namuose prie televizorių ekranų. Ketvirtadienis, po nedidelės pertraukos, mes vėl su jumis kartu, nes šiandien pas jūs namuose geras skonis. Ir komandos, ir komisija, ir mūsų kūrybinė grupė šiek tiek pailsėjom, po švenčių atsiputėm. Ir toliau tęsiam gero skonio čempionatą. Dabar jau pusfinalis. Ir tai pusfinalio poros
Jos yra dvi. Tai yra keturios komandos varžysis dėl pagrindinio prizo antros, trečios ir ketvirtos vietos. Bet pirmiausiai noriu pristatyti garbėją komisiją. Ir taip, garbioji komisija. Komisijos pirmininkė Rasa Jaugelienė. Komisijos narė. Pramogų klubo Mega maisto gamybos vedėja Alvyda Švambarienė. Na ir trečiasis narys, kaip pas mus visada, būna nežinomas iki paskutinios minutės, bet mes jį žinom. Tai yra žavingoji mūsų komercijos skyriaus vadybininkė Rita Astašova. Paplojam! Dar turiu vieną dalyką atlikti šį vakarą. Kad nesusipainėtų interesai ir kad būtų viskas atlikta sąžiningai, noriu paprašyti komisijos narės Alvydos užimti vietą žiūrovų tarpe, nes ji turi interesų į nekai kurią komandą. Sėkmės jums, taip, prašau. O štai čia į jos vietą noriu pakviesti mūsų žavėją sekretorę Sandrą. Ji yra labai didelė kulinarijos žinovė. Tiesiog neišsemiami lobiai, jos žinynė yra kulinarijos, taip kad viskas bus tvarkoje. Nu, dabar, bičiuliai, pradedam pusfinalio kovas. Ir taip, pirmoji pusfinalio komanda, kuri žygiuoja prie mėlynojo stalo, tai yra Turne. Na ką, pasveikinkim Turne komandą, ji prasibrovė ir pro atrankines varžybas, ir pro ketvirtfinalio varžybas. Tikrai šaunu. Dar kartą plojimai Turne komandai. Prie antrojo stalo labai ambicingi, labai aktyvus, nepakartojamai žavus, priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Na va, lyg ir viskas gerai. Ir dar kartą, prie pirmojo stalo. Turne prie antrojo stalo prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą. Lentelė jūsų ekranuose. Jau nuo šiol, režisieriai taip pat parodys ekrane, galite balsuoti už jums patikusias komandas, nes ta komanda, kuri šį vakar laimės, kovos dėl pirmos vietos. Tai yra 16-7-1 Turne ir 16-7-2 prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą. Balsavimas jau turėtų būti prasidėjęs. Jis taip ir prasidėjo. O dabar, brangieji, aš jums duosiu ištraukti vokelius, tokie šiokie tokie pakeitimai yra taisyklėse. Du vokai. Prašom. Taip, prašau. Čia įdėtas receptas. Prašau. Prašau. Dabar galiu pasakyti, kad jie absoliučiai vienodi. Svarbiausiai yra procesas. Taip, atplėškit voką, skaitykit, tuoj pat sulauksit komisijos komentarą. Skaitykit, kas čia yra parašyta. Garsiai ar savo komandai tik tai. Galite garsiai, galite savo komandai. Ir dabar garbioji komisijos pirmininkė, užsiimkite savo pareigom. Žinių laidos kriminalai ir apie šitą skaitytis. Ne, kitoj pusėje. Va, kaip skaitys. Dėlė braidė parašyta. Labas vakaras, brangų žiūrovai. Malonu su jumis sveikintis tie, kas gyvi ir nenusinuodė po švenčių. Tikiuos, kad visi tokie. Na, o aš aišku einu susipažinti. Na, ką jau čia susipažinti? Tiesiog pratesti pažinti su mūsų mielomis komandomis. Su jumis viskas aišku, gražiai pasipuošę, gražiai apsirengę. Nagi, kas komisijos pirmininkas? Komisijos pirmininkas, aš žinau. Kas komandos pirmininkas? Kaip visada, aš ir komandą pristatau Vitalijus. Marius, nesikeičia. Niekada nebuvo lengva. Viskas gerai, tvarkoj. Na, o su gaisrininkės turbūt irgi viskas aišku, ko gero, ar ne? Va, čia jau diversijos aktas, įtarčiau. Saukstas. Bet jis nugaravęs. Nugaravęs jau. Tai tiek to, kaip nors mes padėsim, kom nors galbūt. Kas pas jūs komandos vadovas? Kapitonas aš Romas, o... Kaip sakau, pati kapitonė, kaip sakiau, žavingiausiai galva visada turi būti papuošta kažkom, tai ir ne. Tai, o šiaip prijuostėlė tai irgi yra.
Ar žinot, ką su jie reikia daryti? Ne tai. Aš visą laiką su baime laukiu tuo momentu. Nes dar laikas tikrai nėra vėlus ir vaikai žiūri televizorių. Bet mes labai viską gražiai darom. Ar spėjot perskaityti brangiosios komandos, kas čia parašyta? Kas jums išaiškėjo? Ką jūs čia dabar gaminsit? Ha, galiu pasakyti ir pati. Gerai. Šiaip gaminsim labai paprastą patiekalą. Matot, ingredientų labai nedaug. Tai yra spurgos. Elementarios paprastos spurgos. Labai paprasta, ne? Labai paprasta. Spurgos. Spurgos. Bet šiaip kažkoks girtas produktas, man atrodo, kad su degtine tai ir negirtas. Va, o čia su degtine tai jau truputėlį tokie subtilumai. Subtilumai. Ir gerai. Galiu pasakyti, kulinarinė gudrybė. Norint, kad spurgos neprisigertų riebalų, reikia panaudoti receptūroje degtinę. Etilo alkoholis. Etilo alkoholis. Prisigeri visada nuo alkoholio, o jeigu neprisigeri, čia spurgos neprisigeri nuo alkoholio, taip? Ne, jos girtos tai nebus. Jaučiasi, kad prieš gaisrį nepailsėjus. Samoje pilasi. Žodžiu, man atrodo, kad jau viskas aišku. Galiu tik pasakyti taip, kad forma spurgų, na, jūsų fantazija. Bet galiu pasakyti, kad šiek tiek plonesnės spurgos, kaip sakant, geriau iškepa. O kaip tas plonesnės padaryti, tai jau, kaip sakant, pabandykit pafantazuoti. Ir sėkmės jums visiems. Ir ilgesnės, aš kaip pat. Visai būna. Prašau. Labai trumpai mes... Prasidėjo 2005 metai, gaidžio metai. Todėl mes visada jau taip su dovanom atvykstam. Ir šiais metais atvykom su dovanom komisijai, kad turėtų po gaidžiuką. Kukareikumo. Kad atneštų sėkmę. Šiais metais. Labai smagu, kadangi mes visos kaip ir vištytės. Jo. Tai pagaidžiu, kad bus labai. Taip sakant. Mano gražinkite. O jūs mums turit ką nors? Tuo prasideda. Tada ir mes paprašyti. Kur žmogaus, sakyčiau, yra santūrumas koks? Mes norėtumėm, kad svajūnė mums padėtų, mes tokį labai didžiulį gaidį turime, mes visi nepanešim. Tai tie mažiukai gaidžiukai. Prieš gaisrinį turi didžiulį gaidį. Kaip žinodama paprašyti. O. Tikrai. Bet aš sakau, gal čia tada vedėjui, aš nežinau, gal labai man... Ant stalo, aš manau, gal svajūnį padės ant stalo. Gaidį. O visai komisijai norėčiau po... Po knygutė, kad galėtų susirašyti tos balus, apie ką... Čia sakė man. Jo, čia... Tai komisijai po knygelė, su mūsų simbolika prieš gaisrinės gelbimo tarnybos tokia... Ir reikia pasirodo. Ir gaidys jo tokį ugningą gaidį, mes kadangi metai gaidžio prasidėjo. Ir jisai dar toksai rėkiantis. Jau jis rėkia. Taip, kad jeigu komisija gal ką nors padarys, kad neberėktų, mes gaminsim čia maistą, tai jūs iš to gaidžio uždusinkite. Ir gintui. Viską įrašysim į raudonąją knygą. Labai šaunu. Sėkmės komandos, gali pradėti jau dirbti po truputėlį. Na ką, bičiuliai, ačiū komisijai. Tiesiog startas duotas, pirmin viskas jau turi vykti, nes laiko turit kaip ir visada 45 minutės, jas reikia išnaudoti produktyviai ir pagaminti patiekalą, kad komisija galėtų jį paragauti ir įvertinti. Žiūrovai, jūs taipogi vertinate namuose 1671 viešbutis restoranas Turne ir 1672 priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Tai yra numeriai, kuriais jūs rašykite ar skambinkite ir atiduokite balsą už jūsų mėgstamą komandą. Žinoma, jeigu kilo gaisras kitokių numerių, skambinkit, bet čia yra numeriai, kad atiduotumėt savo balsus, be jokios abejonės. Mediofonas mums suteikė šią paslaugą, ačiū jam, ir jau žaidimo pabaigoje žinosime, kurigi komanda kovos dėl pirmos vietos, o kuri kovos dėl trečios, ketvirtos. Štai taip. Tokie tai dalykai, balsuokite kuo aktyviau. Nu, aš matau, šiandien... Įsigelbėjus grupė, nes varnienos neruošim, ruošim spurgas, grupė Crazy Crow! Sunday, life bomb makes my heart so weak. Oh, I want it.
around. Sweep my feet up to the ground. I thought that never did meet you before. I said hello, Mary Lou. Goodbye, heart. Crazy Crow čia pas mus studijoje, tiksliai skleidžia gerą nuotaiką, virtuvėje vyksta darbas, svajūnė čiupk mikrofoną ir keliaujam prie komandų sirgalių. Nes norime jų pasiteirauti. Garbėjai ponai, kas atsakinės nežinau, bet norėtumėm sužinoti, kodėl turėtų laimėti šiandien, įprastas klausimas, kodėl turėtų laimėti šiandien prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą ir kovoti dėl pirmos antros vietos. Jaunuolis su šviturėliu. Štai, jaunuolis su šviturėliu. Prašom atsakyti. Kodėl turim laimėti? Taip. Kodėl, kad mūsų numeris vienas yra. Nulis vienas. Jungi. Ja, gaidžio metai gerbė gaidystai. Taip, bet turim laimėti. Supratau. Tai paplokit savo. Labai šaunu. Na, dabar viešbutis restoranas Turne taipogė turėtų atsakyti į tą patį klausimą. Garbiau į ponę jūs. Prašom atsakyti, kodėl... Aš galvoju, kad jie turi laimėti dėl to, kad visi trys yra avinai. Užsispyrė labai. Taip, zodiako ženklas avinai. A tai jūs galvojat, kad zodiako ženklai turėtų nugalėti, sakykime, kulinarinius gabumus? Taip. Supratau. Ne. Supratau. Ačiū už atsakymą, paplokit. Gerai, avinas prieš gaidį, taip sakant, šiandien. Raudonas gaidys, aš turėjau tą omenį. Aš nežinau, ką jūs turėjot omenį. Viskas tvarko. Romai, nežiūrėk tokiom akim. Čia. A mes nieko nepagalvojame. Gerai, komandos. Komisija gal turit pastebėjimų jau kokių tai pirminių? Aš labai norėjau sužinojot, ką tai ten intensyviai taip strategiją numatinėjo turne komanda. Ar jūs sugalvojot, kaip ką darysit? Svarbiausiai strategija. Jau jie sugalvojo. Užtat PGT komanda, tai be žodžių. Tik tai žiūri, kaip moteriškė minko viską ir vargo nemato. Gerai, Rita, pirmą kartą mūsų žaidime, prašau mikrofoną, ramiai labai. Pirmą kartą mūsų žaidime, per televizorių, žinau, teko nesikį žiūrėti, įspūdžiai kokie, virtuvėje dažnai apsilankai? Labai retai. Bet žinių kulinarinių yra daug, turbūt. Visiškai jokių. Supratau. Bet tai skonį jauti? Maždaug. Labai gerai. Tiek ir norėjau sužinoti. Sandros, nieko neklausiu, nes... Ne, tai supratimas tai yra, bet kokiu atveju maistas tai yra, kulinarija tai yra maistas. Komandos, ar pasiruošę atsakyti į pirmuosius klausimus? Ir taip, pradėkime nuo Turne viešbučio. Zaikučiai, atsakykite, prašom.
kur pirmiausia pradėti vartoti dabar tokie populiarūs sausi pusryčiai. Reikia pasakyti šalį. Du kartai ir trečias priešininkams atitenka. Kur pirmiausia pradėti vartoti dabar tokie populiarūs sausi pusryčiai? Tai yra Europa. Galiu pasufliaruoti tik tais tiek. Tik tais tiek. Laukiu atsakymą. Pirmas variantas koks? Galima spėti aklai tiesiog. Prašom, prašom, atsakymas, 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 laikas. Gal Prancūzija? Labai netoli, bet vis dėlto dar vienas spėjimas. Labai daug pasakinėti negalime. Ispanijoje tada. Ispanija? Neteisingai. Klausau jūsų. Vieną kartą galite sakyti. Kur pirmiausia pradėti vartoti dabar tokie populiarūs sausi pusryčiai? O galima klausimą jum, o kur kelionė už antrą vietą ar už kokią tą? Į kokią šalį? Ar galite atsakyti į kokią šalį? Mes šiaip svajuojam apie tą, bet ar teisingai, ar ne, lik Šveicarijoje. Teisingai! Klausimas jums. Turnai nenusiminkit, klausimas jums, galbūt atiteks jų klausimas taipogi jums. Ir taip, kur sukurtas pieninis šokoladas? Pieninis šokoladas, Europa. Taip, o už antrą vietą. Pieninis šokoladas, kur sukurtas? Už antrą vietą, kur kelionė, kokia šalė? Laukiu atsakymo. Antrą kartą ta pati šalis gali būti ar ne? Nežinia, galbūt ir gali. Pirmin, du kartai jums. Šveicarija. Teisingai, Šveicarija! Na ką, brangiai, kol kas situacija yra tokia, jog taškų pakankamai nemažai iš karto užsidirbo prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą. Bet tai tik tai žaidimo pradžia. Nežinia, kaip seksis toliau ir nereikia niekada tiesiog panikuoti ir galvoti, kad jau viskas prarasta. Niekas dar neprarasta, viskas sprendžia žiūrovai. 16-71 turne ir 16-72 prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą. Tai numeriai, kuriais jūs skambinat arba rašot žinutes. Atiduokit savo balsą, nes laimėjusi komanda kovos dėl pirmos, antros vietos. Nuo pirmą, antrą vietos, tai yra kelionės ir Omnitel bendrovės čekius, už kurį tikrai galėsite nusipirkti ir turėti labai geras paslaugas arba gerus mobilius telefonus. Na, mums groja grupė Crazy Crow! Out of hope, hard room, with a crazy mind. Oh, a lot of hurt, such a little.
buddy, my husband brain, but it's a whole lot of hate for such a little bit. Whiskey won't get along, no top dry. Out of hope, hand home with a crazy mind. Whole lot of hate for such a little bit. Whole lot of hate for such a little bit. Whole lot of hate for such a little bit. Crazy Crow, jie, beje, štai šitie keturi vyrai irgi yra neišpasakytai geri kulinarai. Labiausiai jiems patinka varniena, na, bet apie tai šiek tiek vėliau. Komandas. Kaip jaučiatės, komandos? Kokie įspūdžiai? Labai gerai, svarbiausiai nuotaika, kad būtų geras. Svarbiausiai, kad gera būtų nuotaika. Turim komentarą? Romas sakė, kad jį tik tai Parkinsono liga kamuoja, bet aiškiai nekamuoja jokie protiniai sutrikimai. Aš tiesiog norėjau paklausti, iš kur tokios žinios apie Šveicariją? Ar turit ką nors bendro su tais, kur ten irgi raudonus gaidžius gesina Šveicarijai? Aš tiesiog tiesą pasakius esu apstulbusi, nes klausimai buvo pakankamai specifiniai. Romai, pasiaiškinkit. Pasiaiškink galiu tuom, kad apie šokoladą, tai apie Šveicariją girdėjau kažką, bet abejoju su Belgija. Mes mėgstam šokoladą. O šiaip mano komanda labai jinai nori Šveicariją aplankyti ir dažnai išeina ta žodį Šveicariją, tai man vat užfiksavo tą Šveicariją ir vieną šalį, žinom. Vieną šalį. Gerai, komandos, dabar klausimai antrieji. Ir taip. Priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba atsakinėja iš tai tokį klausimą. Kokia pagrindinė taisyklė ruošiant maistą su vynu? Pagrindinė taisyklė ruošiant maistą su vynu. Tai tikrai nėra sudėtinga. Bet ta taisyklė be jos praktiškai būtų neskanus patiekalas. Paruošti su vynu. Na, tiesiog ką reikia padaryti su tuo vynu? Gal tiesiog... O, dėkti. Kaip sak... Palaukit, išgarinti. Teisingai, nugarinti. Restoranas viešbutis Turne. Šiek tiek dėmesio. Kokio amžiaus vynai geriausia tinka ruošti patiekalą? Nesudėtinga. Vienus metus duodu apsirikti. Taip, klausau jūsų. Atsakymas, atsakymas. Pasakykit metus. Vienus duodu apsirikti. Kiek? Penkių. Šiek tiek ne. Šiek tiek ne. Mo, pasimu. Galima tiesiog pasakyti vynų kategoriją. Nereikia. Man kas parašyta, tas turėtų būti. Kaip sakot? Trijų. Teisingai. Trijų metų. Labai gerai. Komandos atsakė į pateiktus klausimus. Na, pakankamai sudėtingai sekėsi, bet vis dėlto. Dabar aš kreipiuos į tautą, tie kurie esate namuose ir norite ką tai užkasti. Mes tai suteiksime šią progą jums. Todėl, kad dabar reklama! Na va, po reklamos vėl sugrįžom čia į studiją. Jūsų namuose geras skonis! Tiesiog noriu pasakyti tiems, kurie galbūt tik dabar įsijungėte televizorių, nors aišku padarėte labai klaidingai, kad tai anksčiau nepadarėte. Prie pirmojo stalo šiandien pas mus kovoja dėl išėjimo į finalą. Tai yra viešbutis restoranas Turne. Prie antrojo, priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Aš tikiuos, kad žiūrovai tie, kurie namuose, spėjo tai ir pavalgyti, bent jau pasiruošti kažkokius tai užkandžius. O aš noriu paklausti komisijos. Jį mačiau ūkį apvaikščioje. Ką matėte? Ragavot gal jau? Neprisipažinsiu. Gerai.
Šiaip labai patinka žiūrėti, kaip žmonės tiesiog prašvito gamindami tuos rutuliukus. Nu, ko jie prašvito? Džiugesys, vidė. Aš tiesą sakant, norėčiau irgi sužinot nuo ko, bet šypsenos tai jau labai, kaip sakant, įspūdingos. Tai senį besmegenį lipdot, ar ne? Pasižiūrėsim, kokios ten išeis tos purgos, tos senį besmegenį. Tam rutuliukų paprastai pas senį besmegenį labai daug. Bet gal jūs sugebėsit ir daugiau padaryti. Žodžiu, darbas vyksta labai intensyviai, tik tai nežinau, kodėl PGT nusprendė vienu pakeliu varškės sumažinti mūsų dozę, bet jeigu jau ką, tai kaskit jiems, kam neliks purgų. Supratau. Iš degtinės sunaudojom, bet pagal paskirtį ir už tai prašvito ir varšyvai. 16-7-1 reikia balsuoti už turne, 16-7-2 už priešgaisrinę gelbėjimo tarnybą. O štai mes su Svajūne čiup mikrofoną, keliaujame prie priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos stovyklos. Aš užduosiu klausimą ir atsakinėkit po vieną, nes noriu štai šią garsajustę įteikti kam tai iš jūsų. O, labai paprasta. Išvardinkite tris daržovės turinčias karotino. Po vieną. Visi. Taip. Tris reikėtų. Nu kaip tada? Jeigu trys, tai ne viena. Kas atsakot? Morka jau buvo. Dar kas turi karotiną? Lietuviai. Gal namuose, kas nors žino, nežinau, bet mes su jais nekalbėsim. Sakyk, jaunoli. Koks vardas tavo? Tadas. Tadai, kam tu taip su rūbais, aš reiksiu. Pirmin. Morka. Papustas, morka karotino. Ir morka. Tai atiduokime tą garsajastą tam suksukratelį, kuris čia tris morkas jau pasakė, nu ką padarysi. Tai pasukta. Paplojam. Na, o dabar tris morkos, paklausykit. Morka, pomidoras. Ir raudonoji paprika. Aš taip ir galvojau. Gerai, komandos, dabar jums. Jo, yra. Batonas su karotinu irgi yra. Ir taip. Turne, įdėmė klausom. Kiek valandų vidutiniškai? Nu, ten viena valanda plus minus. Virškinamas kiaušinis. Irgi 5 skirtumus. Ne, viena plus minus. Galiu pasakyti, pakankamai ilgai. Žiūrovai, balsuokite 16-7-1 turnai, 16-7-2 prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą. O jūs atsakymą? 9. Teisingai! 9 valandas vidutiniškai yra virškinamas kiaušinis. Dabar mes čia apie kiaušinį palikim. Kiaušinį palikim ramybėje, o štai priešgaisrinė gerbimo tarnyba atsako į tokį klausimą. Kiek kalorijų turi mėsainis? Plius minus 50. Kiek kalorijų turi mėsainis? Tas toksai. Toks amerikoniškas valgis. Nuo gamintojo priklauso kiek. Aš suprantu, bet vidutiniškai. Plius minus 50. Plius minus 50, prašau. Atsakymas. Mes išnekės mūsų 2000 duokime. Ne. Laukiu atsakymą. Taip, čia Parkinsonio ligos. Laukite atsakymo. Pirmin. Perleisiu kitai komandai, nesulaukęs atsakymo. 300. Teisingai. 360. Teisingai, 360. Čia viskas yra suskaičiuota ir mėsainis tas vidutinis, toks nelabai didelis, 360 kalorijų. Vyrai, gal pagrokit mum ką nors, nes mes čia labai užsikepėm ir užsikalbėjom. Grupė Crazy Crow!
Grupė Crazy Crow. Aš taip norėjau, kad niekas nesužinotų, bet išdavikas operatorius viską išdavė ir parodė visai tautai. Aš jau spėjau paragauti, nes kaip visada man po to nelabai tenka ten paragauti. Aš paragavau, aš turiu savo nuomonę, bet negaliu rašyti jokių balsų. Nesvarbu. Komandos garbiosios. Tai pirmin. Svajūnė, prašom. Kartu su komandos kapitone. Prašom mūsų asistentį. Ir keliaujate čia pas mus. Keliaujate čia pas mus. Štai patiekalas. Parodom jį tautai. Ir patiekalą pristatot. Sustok akimirką žavingą ir paragau, kaip čia skanu. Va, kaip šaunu. Tai buvo turnė pristatymas. Burgos. O dabar prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą neš savo patiekalą, kartu su komandos kapitonu atkeliauja čia pas mane. Ne, ne, ten nereikia sėsti, nes po to, kaip čia komisija yra gauti, sakyčiau. Prašau, Romai. Šitas automobilis buvo kopėčius taip labai aukštai iškeltos, tai labai nebetoli iki finalo buvo. Na, bet dar niekas tai, nežinia. Šiaip tai paukščių metai, tai paukščių maisto mes pagaminom tokį. Supratau, pridėjo iš šito maisto. Na ką. Ir taip ragaujam garbojų komisiją, o štai komandoms paskutinieji klausimai. Ir taip, prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą atsakinėja štai tokį klausimą. Koks karališkos kavos receptas? Šiek tiek patikslinsiu, kuom užpilama kava. Karališkos kavos receptas. Labai žaismingas tas receptas. Toks labai fainas receptas. Noriu sulaukti atsakymą. Grietinėlės pilam. Ne. Kiaušinis pilam. Plaktų kiaušinį. Google Mogel, teisingai! Be jokios abejonės, karališkos kavos receptas yra toks. Kava užpilama Google Mogel. Yra ten toks plaktas kiaušinis su cukru. Labai skanu. Turne. Na, paskutinis išbandymas. Kokia arbata populiariausia Anglijoje? Irgi ten, ta prasme, nerūšis kavos, arbatos, atsiprašau, nerūšis arbatos, bet kaip ten... Joda su pienu. Teisingai! Labai šaunu, labai šaunu. Ir dabar... Mes dar turim šiek tiek laiko, matau 10 minučių. Kol komisija rašo taškus, svarsto, nes jie ragauja, patikėkit, labai yra gardu. Mes paprašysim vyrų, kad jie mums dar vieną trankę gerą dainą, o jau po to sužinosim rezultatus. Kas yra kas? 16-71, turnai ir 16-72. Priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Grupė Crazy Crow. At home of my head, hey, jukebox zones that play that song again. 'Cause there's a girl at home who loves me. You know she won't understand. Long neck bottle. Hey, jukebox zones that play that song again.
she won't understand. Long neck bottle. Crazy Crown mums pagrojo ir aš be jokių abejonių jau turiu rezultatus, kuriuos man pateikė komisija. Bet tai nėra galutiniai rezultatai, tai yra tik tarpinis finišas. Galutinius sužinosime, kuomet atidengsim balsavimą čia studijoje ir viską sudėsim į vieną krūvą. Ir taip, viena komanda surinko 118 taškų, kita komanda surinko 172 taškus. Skirtumas pakankamai didelis, bet nežinia, koks yra balsavimas namuose, kiek balsų atidavė žiūrovai. Komisijos sprendimu 172 taškus surinko priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Ačiū. Tai dar ne pergalė. Ačiū, vyrai. Dabar noriu, kad... Svajūnė, atidenk, prašom, monitorių. Sustabdom balsavimą ir prašom atidengti monitorius. Balsavimas jau sustabdyt. Stovi balsavimas, žiūrim į ekraną. Turne 799, prieš gaisrinę 858 taškai. Patenka į mažąjį finalą ir kovos dėl trečios, ketvirtos vietų. O štai šio vakaro nugalėtojai bandys laimę didžiajam finale ir bandys laimę laimėdami pirmąją arba antrąją vietą. Paplojam nugalėtojam! Priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba šio vakaro nugalėtoja. Labai smagu. Dabar noriu kreiptis į turnė viešbutį. Svarbiausiai nenusiminti dar vieną kovą ir gali būti, kad prizinė vieta atiteks jums. Nežinia, su kuom teks kautis, nes sekantį ketvirtadienį išsiaiškins savo santykius tau ir Kubas. Dvi principingos komandos, su kuom tai tikrai teks kautis. Na, jums irgi taipogi nežinia, su kuom reiks kautis šiek tiek vėliau. Na ką, dėkoju komandoms. Jūs norit žodžio dar? Na, labai trumpai, jeigu galima, svajūnę. Taip, prašom prie turnė viešbučio. Mes nenusimenam, kad ir pralaimėjom. Ačiū visiems palaikiusiems, kurie palaikė mūsų komandą. Ir sveikinam laimėjusius. Norime jiem įteikti irgi, kad atneštų laimę gaidžio metai po gaidelį. Na ką, dėkojam komandoms. Labai trumpai, ponas Romai.
Šiaip šitos va tokios va mes turėjom rankose pasiruošę komandai laimėtojai, bet kadangi mes taip kovojom gražiai ir netikėtai nugalėjom, tai mes norim tokį ugningą medį įteikti, ugnies medį turne restoranui ir saliutą jūsų prie šampano taurės. Šaunu, dėkoju komandoms, ačiū už garbingą kovą. Visiems žiūrovams noriu pasakyti, jog susimatysime jau kitą ketvirtadienį, kuomet santykius aiškinsis pusfinalyje Kubas ir prekybos centras, prekybos sistema tau. Tikrai bus arši kova. Visiems ačiū už dėmesį, iki kito ketvirtadienio. Ate, Crazy Crow! Čia dušiam kelyje ir nuo tada aš supratau, kad yra laisva vieta mano širdyje. Niekaip negalėjau pro tave pravažiuot, žavėjai pamoji man rakutę. Ir lėtai priėjus tu paklausai manęs, tai į pajūrį varom senį ar ne. Sės greičiau šalia, suradau tave, jaučiu. Sės greičiau šalia, pasiliksim drauge, dėkiu. Sės greičiau šalia, supratau skirta esi. Sės greičiau šalia, pajausti noriu tave, laukti noriu net sapne. Kaladam jūros krante ir linčio linkma balsuoja viena pati žaviausia mergina. Niekaip negaliu pamiršti tos dienos, kai pamiršti stojau tave. Ir lėtai priejus tu paklausi manęs, tai pajūrį varom senį ar ne. Sės greičiau šalia, suradau tave, jaučiu. Sės greičiau šalia.